Gerai, Nikova. Tai kur gal čia ženklas, kad man reikia važiuoti? Ne, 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 Nikova. Kunigundai. Nikova su Betrizeliu į pievą, jeigu pušas ten bėga trauk, trečiai per bėgius, tu jūs tai faktiškai galėtum hujarint per tą bėgį ir užsispausti ten į su tavo kažkį už vagoną. Nu tai jūs sakau, nu ženklas iš dievo, kad ten važiuoti reikia. Jo, taip ir padarom. Kiti, etretė, vėl viens etrečias per tą pušiną, kiti už jo įdengia ir vienas tankas ant to kampo, kiti čia stoja. Už tų namų. Man atrodo problema, man vis ten apatinė plokštė labai plati. Ne, tai ten apatinė plokštė, tai tu paslėpsi tam, bet tu... Važiuokit visi į pievą jau. Jau visi dabar važiuokit į pievą. Visi! KTF šimtinis, ne ta kryptis. Etrėti toliau bėgius vaikot. Tai čia kažin ar važiuos, gal irgi pastatys, tik tai... Man atrodo, ten tai vienas du šiam nuvažiavo. Tai... Gerai, pastovėkit. Etrečio šviečiam. Tenais, medžiai griūna. Kur tas tenais? Jūs tai būtum daugiau pašvietus, tai gerai, pasilikit su tai fešimtiniai, bet... Etrėti užsikontroliuofi tuo, pradėjau. Va, grįžta. Paspotino pievai. Konką paspotino. Tai tave gal... Dušiam galėjo paspotinti išvažiuodamas. Etrečia turit bauduot mūsų etretį. Ar jums nušauta palapinė jobana? Fukonkui čia... Antra. Nemat? Priiminėkit pušą. Viens etrečias apsisuk, va tas, kad galėtum pušą normaliai priimti. O tai jūs to dušiam negali su etretį? Važiuok fukaškį ant to dušiam, blėt. Etretį visi gali... Išvažiuokit su etrečiai, fuk. Išvažiuokit persipušinti mieftą. Aš čia pasimsiu visas bankė už tą pavažiavim, nekreipit į mane dėmesį labai. Visi, jie visi įsišovė, blėt. Tai dabar reikia tik suvalgyt nachu jos. Su etrečiais pat supjaut. Pavažiuot turit. Du jums ir šuntinį šuotinį aš. Jūs viena jinai pusantro jo. Plėšo draskot tenai, fučipai per pievą paspauskit biškį. Ešimtinis vaukinis vienas jo. Septynis... Dviduksai su arastuksimus, imkit, jūs vienai nav man šuoto. Arba aš gal netyčia damušę, balet. Galit už mūsų šuotinis liko atrečias. Kur dar jis iššovė jis? Nice. Jūs turit susivalgyt ten į flok 2 ešimtinius. Etrėti, kardanuokit. Ką mūsų etrėti veikia vis dar? Ilsis gražia. Ne, tai tu tai taip, o ką kiti veikia? Pareina ešimtinį, tai atsargiai. Ble, čia būčiau prisigavę, kaip tu nachu. Kiek vazių įsišovė, žino kas nors? Nebeturi, kaip ir jums. Turėjo! Apipiso tave. Nu, ras tūksas, ble. Nepasisekė. Gal pas jį single shooteris. Tas botinė versija. Jo, single. Pusiau alkūninis. Tai... Biškiai šiktelį ūkvavo. Man labai keista, kad mūsų šitie atreti nuo tos vietos galėjo važiuoti ir nuvažiuoti. Aš su visą pliuką jau buvau susirinkęs iš jų. Tai tiem dar iššovėm per šoną, kad jie nelystų, tai blėt. Porą šujų dar jėjo. O taf... Bet taf dušiam čia manat... Aišku, aš apsipisau, nef jūs taf apšvietę tą vieną dušiam. Jisai būtų viską iš karto apšvietęs, bet ne, kur iš karto, na, supanikavo. Tai gerai, kad yra kas tave pramina.